Labas rytas. Pabudome ir kelkimės. 7 valandas 20 minučių. Čekės laiko. Taip. Ai, šitas neįjungsim. Toliai, šitas atjungtas. Tai šiandien planas yra paprastas. Atsikelt, papusryčiaut, nuvažiuoti iki Punkva olos. Punkva. Ir tada likti vis dėlto dar kartą Brno. Ir tik tai rytoj išvažiuot link Austrijos. Nes oras šiandien nusimato nekoks, bent jau dabar jau apsiniaukia. Tai tiesiog šiandien šitam krašte pajudėsiu su motoroleriu. Vakare kažkur tai vėl nakvot. Gal išėjus bunkerį rasti vietą vakar, kai net neradau. Šiandien gal bus vietos. Ir, nu, aišku, pirmiausia, jeigu bus ekskursija, papulsiu ekskursiją į punktą. Viskas nuo to ir priklauso. Viskas. Daiktai permesti Ukrainai, patvirtino. Viskas gerai. Keliamės ir pusryčiaut. Nu ką, atsikeli ryte, girdi kaip arkliukai, žirgiukai kanopiamis eina per asfaltą, išeini lauko, čia mielas vaizdelis. Vyksta treniruotė, kaip suprantu, apšilimas. Nes čia per garsiakalbis kažką minėjo, tai įtariu, kad bus šiandien varžybos kažkokios. Nu visai faina, einu pusryčiaut. Gaila, vaizdas iš pusryčių. Anži, arklydės. Užstoja krūmai šitą nuostabų vaizdą. Pusryčiam būtų šis smagu pasižiūrėti. Pusryčiai kūlokė, bet kaip sakyt, dešrelės, kumpis, dar šito vaisių asorti arba dar mišrainė. Nu ką va, ir aišku vaizdas į maniežą. Gerai, pusryčiauju ir važiuojam. Kai išeini į lauką, jau nusteikęs važiuot, pradeda lyti lietus, tai yra žiauru. Tenka dėtis vėl kombinezoną ir su juo važiuot. Važiuoja dabar iki urvų, nežinau, pavyks, nepavyks juos papult, nes bilietų neparduoda jau online režime. Važiuoja į vietą, žiūrėsim, gal pavyks nusipirkt ir ten papult. Atlėkiu iki Punkva urvo, eisiu, kai tik 12 valandą ekskursiją nusimato. Spėjau, šiaip planavau, kad 1 valandą bus ekskursija, teks čia praleis laiko. Dabar paleidau internetą, aš visai dėl blogas, 5G, pataisėjau video, ten garsą kažkas buvo blogai, tai vat dedu internetą iki išėjimo iki urvo, dar turiu 40 minučių, mano video bus jau įdėtas. Viskas, kaip sakoma, nusiemu šitą komizoną, kai matot, saulė išlindo. Oras taisosi, bet vis dėlto lieku Brno ir nakvosiu šiandien tikrai įspūdingoj vietoj. Laukia surprizas. Viskas, einu link urvo. Kas įdomus, tai kad norėjau važiuoti traukinį, bet gražiai įtikino, sako, prasiekit gražus takas, nu tai kur nepatikėsi vietiniu. Turbūt eilinį kartą išsidūriau. Bet tik to, prasėsim iki urvo ir atgal. Sakė, pusę valandos kelio. Einam, pasigrožėsim gamtą. Ramiai savo, neskubant.
Prieš tai buvę ženklai rodo, kad reikia eiti į kairę pusę, nežinau. Tai parodė ženklai. Ir eiti reiks 1,7 km. Einam, žiūrėsim, kur prieisim. Ką padarysi, vis tiek reiks eiti. Oras geras, paukščiukai čiulba, upelis čiurlena šalia. Vaizdas kol kas gražus. Ką, norit pasigrožėti, prašau. Labai gražus slėnis, turiu pasakyti. Einam toliau, pažiūrėsim, kaip viskas atrodys. Vau, nuostabus urvas. Su nuostabia požeminė upe. Vaizdai pasakiški. Iš tikro, nedėlis yra minusas tai, kad nėra anglų kalba, bent jau anglų kalba, viskas slovakų kalba, tai čia yra šioks toks keblumas ir nepatogumas užsienio turistams. Bet šiaip, ir nesuprantant, ką pasakoja, visos tas informacijos užtenka, iš tikro, tų vaizdų užtenka. Tai yra super. Viena smagiausia turbūt pramogų kelionė į Hadą yra požeminė upė. Atplaukia keltas, keltininkas, sėsim į tą laivelį ir plauksim. Užskaitau pasiplaukimą, ypač laiveliu požeminė upė. Laiku grįžau iš urvo, atėjau iki motorolerio ir jau toks lietus prasidėjo. Gerai, kad yra kavinė, tai papietausiu. Tikras per tą laiką nurims lietus ir bus galima važiuoti. Oi, kaip aš pasilgęs ribo. Super. Sriubytė su makaronais, mėsytė, daržovėm. Super. Skonis pažiūrėjau. Puskaitau. Geras sultinys. Super. O, lietus nustos. Sakiau, svarbiausiai laiku pasirinkti, ką veikti. Dabar pavalgysim. Dar užsakiau upėtakį, rūkytą upėtakį iš šitos upės. Punta. Punkva, ar kaip jinai ten vadinasi. Pažiūrėsim, tiksliau paragausim, kaip čia šef povaras gamina. Paragaukime, ką mes čia antrai. Tai čia visai toks neblogas patiekalas. Bulvytės gerai išvirštės. O kaip žuvytė, dar nežinau, neragavau. Bet galit pasižiūrėti, kaip tai atrodo vis. Svarbiausia atskira lėkštė bulvėms, o čia yra super. Kai netelpa į vieną lėkštę didelę, duodi dvi lėkštės. Turėjo būti parūkintas, pažiūrėsime, parūkė. Dūmo nejaučiu. Taip, kai čia buvo parašyta. Apgalo. Galvoja, kad nežinau, kas yra rūkytas. Galima paklausti. Šiam vakarui, kaip ir žadėjau, radau
perfect vietelė. Atominis bunkeris Brno. Įrengtas kaip viešbutis ir muziejas. Muziejaus dalis yra sava, galėt pasivaikščiot. Atskira dalis yra viešbučio. Užėjai į viešbutį, esi viešbutį. Tai vat, esu vienam iš kambariukų šito bunkerio. Čia yra 9 kvadratai. Vat sienos, nu, biškė kreiduotas, ne paslaptis. Tuo metu irgi dažydavo kreida. Nu, boileris, kam už sienos kažkur tai tualetai, dušai bendrėja. Vat spintelė, laikrodis. Stilius išlaikytas tų laikų, aišku. Ne dėl to atsistovo, bet tiesiog buvo for fun, kaip sakant. Netgi respiratorius, čia telefonas, ne kaldra, o mišiukas, kad matytumėt, nu, durys šitos uždarytos į kitą patalpą, kad jie būtų galima, bet jos uždarytas, kad neįeičiau. Kas dar čia gero, galima atvažiuoti, kaip dušai atrodo. Jie tipiniai iš tikro su tokiais susiduria Ukrainai, tai manęs nieks nestebina iš tikro. O tai, dušas toksai. Tai matot, komforto nedaug, toks visai neblogas variantas. Kriauklės, nu, tualetas čia jau padarytas normalus, atsisės galite, jeigu norit. Elektros skydinė, senominė, bet aišku, laidai nukirpti. Geras variantas, ponai. O taip, eina, ten tolim eina kambariukai. Na, pamiršau kodą būtų, reikia įsiminti. Tai, o tiek. O čia, šiaip tai visokie priminimai yra. 200 metrų daromas. Ir ties kilpo numetama. Nežinau, kodėl čia reikalinga šitie dalykai. Nu, yra kaip yra. Labas rytas. Nu ką? Išsimiegau, aišku, mėgau kūdikio miegu daugiau negu 10 valandų. Super. Ką reiškia ateiti nakviniai savo aplinką, tai aš sakau, karinę aplinką. Tikrai superinis miegas buvo. Aišku, daiktai džiūsta, visi, tai matot, viskas pakabinta. Tai va. Atrodo, kambarį, kur buvo ką užkabinti, viską užkabinau, padžiojau, kad išžiūtų. Na, tai aišku, čia nėra tos šilumos, kokios reikia, bet vis dėlto rekuperacinė sistema oro varinėja šiltesnė, nes čia patalpose turėtų būti natūraliai apie 14 laipsnių temperatūrą, tai jie paduoda per rekuperatorių šiek tiek pašildo. Tai va, tas svaromas oras, nu, pradžiovino, nes matau, buvo visiškai šlapės ir vienos ir kitos, tos, kurios buvo tašiai visiškai šlapės. Ne, nebuvo visiškai šlapės, bet buvo šlapės. O kad manęs tai galima buvo grėžti, tai išdžiuvo striukė, šiandien išdžiuvo, maikutės išdžiuvo, viską kraunas ir važiuoja dar 8 valandą pusryčiai. Turiu dar 40 minučių iki pusryčių, tai vat susidėsiu daiktus, pasiruošiu kelioniai. Šiandien važiuosiu į Hallstattą, turiu pasiekti Hallstattą. Paskui nuspręsiu, arba lieku nakvoti prie Hallstatto, arba važiuoju į Zell Am, savo stovyklatę, kur per Vespo suvažiavimą gyvensiu ir tada jau iš ten keliausiu, važinėsiu aplinkui. Viskas, brau, didės daitų. Nu ką, 10 dienų, vinietė 4,60 €, tikrai neverta taupyti ir galvoti, ar galiu važiuoti, ar negaliu, ramiai susimokėjai ir tiesiog leki. Viskas, susimokėjau, galima judėti toliau. Liko dar virš 300 km, 360 gal kažkas tokio. Aišku, reikia sustoti papusryčiauti, nes ten buvo pusrytukai tokie kudoki. Bet manau, kad
galima bus sustot kažkur papusryčiauti, nes su galvos. Ir ką, sustojau papusryčiaut, nes matau, kad dangus vis niaukiasi, tai reikia aš dabar sustot papusryčiaut ir ramiai judėti galima bus į priekį. Pabandysim ukrainietišką sausą davinį iš tikrųjų. Žiūrėsim, kas jame gero. Tai yra paros davinys, tai šiandien aš įtrauką kartu ar gyventi. Prasitestuosim. Viskas šlapia. Vau, vau, vau. Taip, ką mes šį gerą turim, tuo žiūrėsim. Taip, trys atskiros pakuotės. Breakfast creation. Čia bus vakarienė. Įdomiai parašyta breakfast creation. Prasėjom vėčiavį. Ai, iš abiejų pusės, angliškai ir pietų. Tai kadangi dabar pusryčiai, tiesiog du dedu į šoną. Tai iškart prisitvirtinti tašę. Nes matau, kad gali greitai nukristi nai. Oi, nežinau kur peilis. Jeigu tektų išgyvent, be peilio. Taip, visuomet galima panaudoti dantis. Atidaryti tam tikrom pakuotėm. Aišku, neapgalvota pakuotės atidarymas. Plastikas tikrai kietas. Ką mes čia turim? Sausainiukai, cukrus, servetėlės, kava, kirti, peilis, šakutės, papapa, vėsą vadaro. Nieko. Viskas. O čia kas? O kaip pašildyti? Įdomus variantas. Žiūrėkit, duodam tą, o pašildyt kaip? Pasakykit man. Mėly draugai. Kaip sakoma, neįsivaizduoju. Kito valgyt šaltą. Nebūtų ukrainiečiai, vat bando pažiūrėsim, aišku. Nu jo, įdomus sprendinys. Dar jiems tobulinti ir tobulinti sausą davinį, galėtų įdėti šildytuvus. Pataupė, aišku, savam stiliuje. Pinigus gavo kaip su šildytuvais, o šildytuvų neįdėjo. Turiu, kad skrandukas mano šiandien verks.
esmė ta. Būtų čia. Ta. Norėčiau aš pažiūrėti, kad pas juos meniu sudarinėjau. Skonis visai neblogas, kaip ir visų šitų dalykų. Kaip sakant, ko nesugadinsi. O, jau pasibaigęs. Iki 5-16 dienos. 5 mėnesio 16 dienos galiojame laiką. Kebrytė prieš gerą mėnesį galima. Tai dar jis irgi nieko gero. Prieskoniai pataiso viską. Ką tu gadin šefovaras dar kečiupo įdėk ir viskas bus gerai. Viskas. Pusryčiauju ir lėkiu. Liko tik 370 km iš vietų. Bet oras darosi vis blogesnis ir blogesnis. Debesis trauksis ir bus lietaus. Meteo sąlygos padarė savo, privertė sustoti. Tai kad matytumėt koks dangus. Nežinau, matot, bet galite įsivaizduot kokios balos ir su šituo motopirda kaip reikia važiuoti. Aišku, mėto gerai, jeigu papuolė kur planinė. Dabar vandens be figa, aišku, ir kombinzonas jau pradėjo leisti kažkur tai šlampa. Jaučiu, kad smagu bus. Degaliniai teks praleisti kažkiek laiko. Nežinau, kiek laiko praleisiu, bet tikrai palauksiu, kad nustotų lyti. Bent jau ta liūtis pagrindinė praeitų. Kitu atveju čia visko gali būti. Nesinorėtų patekti į avariją ir dar kažką arba išsitiesti. Tikrai ne lenktynės laiko ir dar kažkam. Greičiausiai teks planą koreguoti. Iki Halštato nevažiuosiu, nes jeigu toks oras, tai ten nuvažiuo tam, kad susifiksuot. Nematau prasmės. Judėsiu turbūt į paskutinį tašką iš karto. O dabar imsiu telefoną. Ir žiūrėsiu, kur galima, kaip geriau susiplanuoti maršrutą. Ir kur susiplanuoti. Nu va, matau vienas nusiteikęs važiuoti. Ten vieni jau išvažiavo su motosiklu. Nu, su motosiklu gal ir galima, ten svoris kitoks. Bet man tai viskas. Karplotė, tašės, visą laimę, kad spėjau kuprinę uždengti maišais. Šoninis maišas vienas uždėtas, kitas ant kuprinės. Kur palapinė, miegmaišis, tai aišku, nedengta ta kuprinė. Tai nežinau, kas kaip atrodys vakare, nes įtariu, kad teks kempingą nakvot. Nu, iš bėdos gali būti, kad ieškosiu, kur apsistot po stogu. Jeigu matysiu, kad tikrai peršlapo viskas, tai vėl teks džiavintis. Sąlygos ekstremalios. Ne tos, kuriom tikėjausi važiuoti, tikėjausi gerą oro, važiuoti su vis maloniai pasivažinėti. O čia tenka realiai gyventi ekstremaliai. Kiekvieną dieną polietum, bet šiandien jau vakar aš tikro papuoliau į tokią pačią liūtį, bet ten kilometrą reikėjo pravažiuoti. Tai šiandien dar liko 100 km iki Halštato. Bet tiesiog gali būti, kad jeigu kad ir naktį lys, liksiu degaliniai, bet tikrai nevažiuosiu. Viskas. Einu į degalinę, gal kompą pasimsiu, padirbėsiu su kompu. Pradžiai varau pasiplanuoti maršrutus, ką toliau daryti.
kelionės tikslas yra dešinėje. Yes, atvykau iki viešbučio, vis dėlto planus pakeičiau. Vietoj kempingo išnuomavau viešbutį 2 dienom, kadangi yra lieka viena tik tai naktis, greičiausiai palapiniai. Tai palapinę prasivežiuosi veltui, bet geriau turėt, negu neturėt. Parvežti visuomet lengva, bet jeigu neturėčiau ir reiktų nakvoto, tai būtų bėda. Tai va, užsakiau viešbutį kažkur 158 eurai, ne, 154 eurai 2 naktim. Su pusryk. Nu ką, pasiekiau viešbutį. Taip atrodo viešbutukas. Iš išorės visai neblogas. Nu, šiaip man neblogas. Pasirinkau random. Kaina gavosi 2 parom. Nu, neturėjau pasirinkimo 154 eurai. Aišku, galima buvo likti palapiniai kempinge. Būtų atsistoję galbūt apie 50 eurų. Sutaupęs būčiau 100 eurų grubiai. Bet neaišku, kaip būčiau prabūdęs, šlapias ar sausas, nes ten vėl ateina jo debesis. Tai čia, sakė, nuo trečiąjį bus geras oras. Tai trečiąjį ir kemping ginsiu. Tai šitą pasirinkau viešbutį dėl to, kad yra netoli mano lankytinos vietos vienos, kur aš noriu nueit į kalnus. Nežinau, kelsiuosi traukinukų šveicariškų ar eisiu peškom, dar nenusprendžiau. Bet esmė, kad ten tikrai papulsiu. Nustebino recepšinę, sako, ir sauną turim, sakau, kiek kainuoja, sako, viskas, including. Pirmą kartą rinkausi viešbutį, nežiūrėdama sauną yra, nėra, nes tikrai reikėjo, nes realiai 250 km važiavau lietuje, dalį kelio iš jūsų stipriam lietuje važiavau, paskui sustojau degaliniai, praleidau valandą laiko, matau, kad apsiramino lietus ir įveikinėjau likus 40 km iki viešbučio, nu, dabar jau nelyja, tai šiek tiek krapnuoja. Tai tokie, kaip sakant, jau va, komizonas pradžiuvo visas. Bet faina, iš karto įvažiavau į kalnus, garuoja nuo lietaus, man garai kyla kalnuose vaizdas. Pasaka, perfect, iš karto prisiminiau Salzburgas, vaikystės filmo, muzikos garsai. Aišku, reiktų pasileisti YouTube, pažiūrėti, gal ir esu. Tikrai Austrijos Alpės man žavi, čia aš šituose kraštuose jau Austrijos Alpėse antrą kartą ir su motoroleriu svarbiausiai. Čia netoli yra Koenig See, galima bus į ten važiuoti, yra panoraminis kelias Salzburgo. Vau, wow. Yra ką veikti. Viskas, varau rengtis, varau į kambarį, pasidėt daiktus, dar daiktai matot kabą, ką reikia įsimti, bandysiu džiovintis viską. Ir bandysiu gal eiti pirti, pirmiausia, iš sušilti. Kadangi yra, tai reikia pasinaudoti. O taip atrodo viešbutukas, įėjimas. Ten prieki receptionas, laiptais į antrą aukštą. Varau į sauną. O čia sakė pasimti kibiriuką, jame viskas sudėta, ko reikia saunai. Tai yra rašlastis, matau. Pažiūrėsim. O ten yra laukė kiemė sauna, gali pasižiūrėti. Vis dėlto vertėjo sumokėti skauda raumenis, man po to nusileidimo nuo kalno. Čia yra sauna, ten atskiras namelis turbūt svečių. Baseinas uždengtas, mačiau. O čia visas spa centriukas mažas. O ten baseinas. Čia galima viršui žiūrėti, pasėdėti vasarą viršui. Nu, ši vietelė nebloga, kaip pasakyti, man patiko. Čia saunos kambarys. Dušai, sauna, viena sauna, ta turkiška sauna, infraraudonųjų spindulių sauna. O čia pogulio galima palsėti. Nu, arba išėti lauką. Lauke baseinas. Viskas super. Einam ilsėtis. Vau. Wow. Super pramogėlė, nueiti į sauną pirmą, tiksliau sauną, ką sauną, pirtį, sauną tai yra pirtis, vardinkit savo žodžiais viską, taip kaip priklauso.
Sauna tai yra suomiškas žodis, pirtis. Tai va, smagu nueiti, paruošta viskas su vandenuku, drėgna pirtelė, super. Pasigarino pirmas užėjimas, toliau bandysiu papulti, pažiūrėsiu, kaip garinė pirtis veikia, ta turkiška vadinama. Nu ir aišku, reiktų infraraudonųjų nueiti, labai gerai pagelbės mano raumenukams, nes taip skauda nuo to nusileidimo nuo kalno, nes per status biškį buvau nepasiruosęs šis fiziškai. Jeigu turi tarp stebėtojų, sakykime, žiūrovų, kažką, kas susiema, sugebės pat sudėlioti dietą darbą, sutiksiu. Nes reikia tą svoriuką, nu mes suprantu, kad čia yra svorio bėda irgi, reikia treniruotis, bet reikia viską priderinti prie mano gyvenimo tempo ritmo. Tai yra nesveiko gyvenimo ritmo. Tai yra didelis, didelis iššūkis. Ir jeigu aš sugebėsiu iki 90, savo 110 presą numest, tai sakysiu, vyrai, gausi tokią reklamą, kad patikėkit mani, bet turi, reiks padirbėti. Sporto klubas, viskas gerai, bet nežinau kaip įspėt, nes laiko tikrai aš jam neturiu, reikia viską dėlio tai, kad būtų galima savarankiškai daryti viską. Tikrai didelis iššūkis, pagalvokit. O šiaip, einu pramogaut, kaip sakant, talaus negersiu. Šiandien eisiu ruošti kaip tik apžvalgą, rytoj ryte sumontuosiu 3 dienų video, tai jūs matysite, aišku, sakau 3 dienų, tai matysite ir šios dienos video, apie ką kalbu. Yra super, tikrai super. Dar padarysiu porą komentarų gale dienos, aišku, vida diena, dabar yra 7 valandos 50 minučių Austrijos laiku. Tai, sakykime, dar gerą valandžiukę pirtyje atsigaut ir važyt padirbėt. Kai sakoma, ko nepritaikysi, neradau turistinių dujų, tai nupirkau pramoninės ir tokį balionėlį. Dabar viešbutė pasigaminsiu vakarienę, pavalgau ir viskas, galima eiti montuot toliau video. Geras, ane? Pasirodo viską galima pritaikyti. Svarbu, tai reikia gerai pagalvoti. O ką vakarienė, tai greiti makaronai, čekiai nusipirkęs vežiausi. Kažkas tai, kur čia su vištiena. Kinietiškelio. Paragausim. Va, makaronai. Čia kažkokia soup base. Na tai pagrindas sriubos. Viskas. Reikia pralūpt, sumest. Žiūrėsim, kaip čia viskas atrodys. Gal biškai per mažai vandens, bet zin. Taip, visa tai susideda iš 3 pakelių, 2 su beisai ir vienas flavors prieskonyje. Viskas, dedam ir bandysim valgyti neužilgo. Ragausim mano vakarienę. Nieks nedirba jau. Tai gerai, kad turi rezervą, dar turi sauso davinio likusio. Tai sauso davinio rytoj panaudosiu per pietus, o šitą panaudosiu dabar. Sakoma. Nesugadinsiu makaronų, nebent prideginsiu. Visai neblogas kistumukas. Man patiko. Nesu gerbėjęs šitų greitų sriubų, bet šį kartą skaitau. Neapsirikau, kaip sako. Viskas. Vakarienė padaryta. Galima aptart dienos įvykius, aišku, geriau pavalgysiu ir tada aptarsim, kas įvyko gero. Per šias 2 paskutinės dienas, neskaitant Čekijoje, jo, Čekijos, nusileidimo ekstremalaus nuo kalno, kaip sakiau, Skybridge'as kai Volkas ir nakvynė bunkeryje viešbutyje, o dabar aš atvažiavau į Austriją, lyja vėl už lango. Super oras. Sakė, nuo trečiadienį bus geras, pažiūrėsim.